Pabandykite įsivaizduoti dviejų kambarių butą, kuriame gyvena mama, tėtis ir 6 mažamečiai vaikai. Vyriausiasis 13, o jauniausias net 1 neturintis. Be to aplinkui šmirinėja jų numylėtinis poros mėnesių šunelis. Ko gero pirmoji mintis, kuri šauna į galvą šurmulys. Daug balsų ir judėjimo, o šiuose namuose tylu. Net mamai ant rankų įsitaisęs jaunėlis Domantas ramiai žvalgosi aplinkui, o kitų vaikų visai nematyti. Įžengusi pro duris net perklausiu, ar čia pataikėme. Taip šypteli namų šeimininkė Jurgita, dar tik 30, o jau 6 vaikų mama. Tiesa, jos pagimdyti tik 3, mažasis ir 2 vyriausiai, Armandas ir Roberta. Kiti 3 berniukai, 3-metis Rūtenis, 7-metis Rokas ir metais vyresnis Lukas vyro vaikai. Viena šeima jie tapo tik šį pavasarį, kai teismai baigėsi. O kodėl vaikai auga pas tėtį, ne pas mamą? Dėl to, kai jinai juos pragėrė, tiesiog ta žodžio prasme. Išgirdinėjau, pijaukavo ir vaikų teisės viskas. Jeigu aš būčiau nesikreipęs, būtų vaikai buvę vaikų namus. Dariau viską, kad aš juos atimčiau. Donatas labai santūrus, ypač kalbėdamas apie skaudžius dalykus. Kur kas atviresnė Jurgita. Sunku buvo, kai namuose beveik vienu metu atsirado 4 vaikai, prisipažįsta moteris. Naujagimis Domantas ir 3 vyro berniukai, bet kito kelio neturėjome. Širdis plyšo matant, kaip vaikai apleisti. Teko mokytis ir drabužėlius susilankstyti, ir lovas pasikloti, ir nusiprausti. Net valgyti neskubant. Ko gero, anksčiau juos dar alkanus nuvydavo nuo stalo. Mes būdam tos vaikučius per savaitgalius nuvažiuojam, pasiimam savaitgaliais, parsivežam. Ir tie vaikučiai po to jau visai nenorėjo grįžti, o pas mamą visai važiuoti nenorėjo. Nu, tai mes pradėjom jos klausinėti, kodėl vaikai pas tave namo nenori važiuoti. Paskui vaikai pradėjo pasakoti, kad jinai labai geria, ateina visokių ten pas ją išgeriančių vyrų, triukšmai, jinai prisigėrus tos vaikučius muždavo, valgyti neduodavo. Buvo toks vienas atvejis, kad kaimynai skambino, kad buvo 10 valandą vakaro, jau ruduo, šalta, lyjo tada ir paskambino, kad atvažiuoja, kad pasimt vaikučius, nes jinai užsirakinus duris ir neįsileidžia vaikų į kambarį. Nu, mes tada su Donatu nuvažiavom, įsikvietėm policiją. Ir tuos vaikučius parsivežėm pas save. Paskui kitą dieną jau vaikų teisės vėl liepė tuos vaikučius gražinti jie atgal. Nereagavo į mūsų prašymą, kad juos mum palikt. Po savaitės, po 2 pati policija atvežė tuos vaikučius mum į namus. Kaip jūs čia dabar gyvenat? Jūsų tiek daug ar smagu? Taip. O nesipykstat, nesibarat? Ne. Ir visus žaislus ir knygutes viską ramiai padalinat be jokių pykčių? Gal gudrauja čiek tai, ne? Nebūna nieko, tikrai. Ar jums patinka dabar gyventi, sakykit, pas Jurgitą mamą vadinat? Taip. Ar gerai nuėjau? Taip, taip. O pas savo mamą nuėjat? Ne. Ne. O kodėl? Nes nenoriu. O kodėl nenorit? Nes naikėjau. Kiek metų turit pats? 30. Ir 6 vaikai? 6 vaikai. Sunku? Nėra lengva. Visus išleisti į mokyklą, visus apžiūrėti, viskas. Didžiausias darbas, aišku, tenka žmonai. O vyresnieji vaikai, Jurgitos vaikai, sakysim, dabar jau bendrai jūsų klauso, jūsų autoritetas? Klaus, žinoma. Dar geriau negu man. O tarpusavį, kaip jie sutarė? Nu, jie labai gerai sutarė. Užsidarė tam kambarė, laukė šiandien vis ir kartai ir žaidžiai. Girdėjau, kad sesė broliais vadina visus? Panašiai jau. Iš pradžių dar nedrąsiai, dabar jau drąsiau. O jūs kaip Donato ar tėčių vadina? Visai pirį, kaip jiems žaidžia. Kaip jiems patogiau. Pasakoju, kad kai jūs einat ir pulkas vaikų iš paskos? Iš paskos. Ypač tas mažiausias. Ne mažiausias, bet... Mano tos mažiausias. Tai ko taip užbūrėt saldainių kišeniai turi? Ne, jiem įdomu viskas. Auga į tobulėje, jiem viskas įdomu. Daugiausiai prie technikus, o jeigu einu, tai jau jie paskiusiu. Kaip tvarko mašiną įdomu pažiūrėti. O kaip praeitais metais turėjom kitą šuniuką, tai būda visi kalimu. O dabar šitai šuniuko, kuo vardu yra? Dūzgis. Iš kur gavot? Iš draugės. Parsivežiau.
Dar sesės norėčiau, sako Roberta. Tik 5 brolius turiu. Bet labai gerai sutarėme, džiaugiasi. Visko dalyjėmės. Kartu mamai padedame. Net mėlyniaudavome vasarą drauge. Lukas su Roku kasdien po litrą ar 2 uogų pririnkdavo. Saldainiams susidirbo. Aš brolį mažą įsaugojau, mama galėjo ramiai uogauti. Man patinka jai padėti šyptelį paauglė. Galiu ir kotletų iškepti ir bulvių. Kavos puodelį rytais mamai nunešu. Kitus dar brolius pažiūrėti, indus suplauti. Nu, viską padedu. Ką reikia. Ir kada tu suspėjai ir pamokas paruošti, kad mama pagelbė? Kaip kada, kartais vakare. Kartais grįžus iš mokyklos. Kada? Man jie visi vienodi. Jeigu mes negalim nors vienam nupirkti ar nors vieną išleisti į ekskursiją, mes tada neleisim nei vieno. Jeigu mes galim visus 4 išleisti, kur čia buvo čia viena ekskursija, kad reikia visiems visus 4 išleisti, atsisėdom ir pamastėm, ar mes išteksim pinigėlių. Paskaičiam, turim ištekti, turi vaikai važiuoti, turi vaikai pamatyti, nes mums galimybių nėra vaikam kažką parodyti, tai mes jau patys jau stengiamės, kad tie vaikai važiuotų į ekskursiją, kad jie matytų. Paskaičiavom, kad galim išleisti ir leidžiam. Būtum paskaičiavę, kad negalim išleisti, tai būtume neleidę. Nei vienu. Neskirstau, čia mano, čia tavo, man jie visi vienodi. Kaip galima vaikus skirstyti, nesvarbu. Vaikai nekalti, kad taip tokia mama jam pasitaikė. Kiekvienas vaikas nori turėti gerą, šiltą mamą, kuri gertų ir taip toliau. Tai Jurgita, ta žmogus, su kuriuo gerai gyventi. Taip, pasiunti man. Jis supranta, jį padeda, jį patarė. Viską bendrai. Anksčiau pareidavo namų, tai rasdavo girtai, užmeškelių į Nemuną, pas draugus ar dar kur. Nu, dirbdavo ilgiau, kad tik tai negrįžtų. Nes jau žinau, ką rasiu. Visai bandydavo išnekėti, pasitarti, pasakyti, negerti, taip toliau, vis tik tas pats per tą patį. Buvo kelis jūs išėjęs, aš vis pasišnekėdavo, kas sugrįžė, sugrįždavo. Dar vis galvoju pasitaisyti, bet nieko. Vaikų gaila? Vaikų, vien dėl vaikų lyg gyvenau. Ir labai laiminga esu. Jinai neįvertino tai, ką jinai turėjo, nes jis yra be galo rūpestingas, be galo darbštus. Užjaučiantis, jei tau skaudės, ką nors ar ką, jisai visada tu pagulėk, aš pažiūrėsiu vaikus, dabar naktį Domantas labai prastai miega, tai jau jam kaip laisva būna, tai tu jau pamiegok, jau aš pažiūrėsiu tuos vaikus, aš valgyt padarysiu, nu, jis labai be galo rūpestingas žmogus, labai. Nesu be galo laiminga, kad jis sutikau ir kad jį turiu. Jinai nežino, ką jinai prarato. Ir mes, kai susipažinom, jis papasako, kad labai nori susigražinti tos vaikus, paklausė, ar padėsiu augyti. Sakau, būtinai, nes tu, manau, tu augini, tai augysim ir tavo 3, ir susiaugysim, ir turėsim didelę gražią šeimą. Sakau, tai pagalvok, kaip bus smagu, kai mes būsim jau seniai, jau viską, o vaikai dideli suvažiuos toks pulkas mūsų aplankyti, kaip bus smagu. Anūkų pulkas. Ir užaugs. O ką dabar? Jie negera širdė kaimynė Antanina, bėdų turgus, ko gero, čia nebūtų sukės. Po ilgų blaškymusi asmeninė laimė radė žmonės, būties problemų stengėsi nematyti. Viskas po truputį, sako Jurgita. Stoga, tegul ir keura, virš galvos jau turime, kaip nors. Tačiau Antanina, dėja mūsų nepakalbinta, nes šiuo metu yra išvykusie ir jie savo vaikų aplankyti, to net girdėti nenorėjo. Vanduo jų kupeliais pro stogą teka. Pasiraitojus rankovės beveik 2 už savo kaimynus vyresnė moteris įsteigė jauno šeimos gelbėjimo fondą. Žinoma, pirmiausiai jį įtraukė savo bendradarbės. Baisu. Jurga sakė, reikia pluščiaus, jeigu darai valgyti, nes į dujį nebėga vanduo. Ant skalbiau mašinos bėga vanduo, vidury virtuvės pasistačius kibirą per lietų. Va dabar šį sekmadienį juodu nusipirku plėvelį susidengti ant stogų, kad nebėgtų į lūvą vanduo. Na jau viskas, jau bėga tiesiog kibirais. Tai aš taip galvoju, kad čia yra kritinė situacija, nes vanduo bėga per stogą kaip iš kibirų. Nu, tai vaikam valgyti padaryti, leliukas gešliaužioje. Tai yra siaubas. Donatai, tai virtuvėje net šviesos nėra? Ne, viską turi atjungiši, nes visur bėga. Prūtas kylė, bėga net latakai su tėvės ar kapsi. Bėga dainys ant šalytuvų, visur. O bandėt ką nors daryti ar neįmanoma ten kažko užsidengti? Bandžiau dabar plėvelio uždengti. Dabar Danelį nemačiau, kai ten kapsės, nekapsės.
bet garantuotai nes prabėgs pišon, nes kraštai neprilydyti. Jau bandžiau dengti ne vieną sykį, bet vėjas užkildavo į viską, nupirčiau. Jau visos valubos šokinėja šonuose, pas vaikus bėga, ties lango kampe vienas labai šlapiuoja. Ir jau buvo toks atvejis, kad kai čia labai lėjo, jau tėjo net tas vanduo iki pat lempos pas vaikus kambarį. Tai buvo net toks atvejis, kad net sprogo lemputį. Tai ir visą laimį, kad nebuvo vaikų kambarį, to šukės būtų vaikam į akis ar kur pataikė. Čia baisu jau net ir šviesą jungti, nes vanduo visur ateina. Nedaug dieve kokia nelaimė, tai vaikų net neleidžiam prie elektros, kad jau sakom, jeigu kokia nelaimė, tai geriau jau mum negu vaikam. Jau baisu.